šviesos sklidimas, atspindys ir lūžis. Žmogus pradėjo domėti šviesos reiškiniais ir juos stebėti jau labai seniai. O kas yra šviesa, ilgą laiką buvo neaišku. Kai kurie graikų filosofai teigia, kad šviesa išeina iš stebėtojo akių, apšviečia kūnus ir dėl to mes galime matyti. Bet šis teiginys nepasitvirtino, nes tamsoje akis nemato. Pirmasis susistemintas ir apibendrintas žinias apie šviesos reiškinius ir jų aiškinimą graikų filosofas Euklidas išdėsė dviejose veikaluose – optikoje ir katoprikoje. Vėliau Aristotelis ir Ptolemėjus jau antrame amžiuje išnagrinėjo šviesos lūžimo dėsnius. Tobulėjant pasaulį, buvo sukurta daug teorijų apie šviesos sklidimą ir sugalvotas apibendrinantis žodis, nusakantis mokslą apie fizinius gamtos reiškinius susijusius su trumpųjų elektromagnetinių bangų sklidimu ir sąveika su medžiaga – tai optika. Ji nagrinėja šviesos sklidimą įvairiose terpėse, spinduliavimo ir sugerties dėsnius – poveikį medžiagai. Todėl šiandieną juos ir apžvelgsime plačiau. Kartais, o gal ir ne, sėdėdami pastebime pro užuolaidų plyšį kambarį prasiskverbusio šviesos kelią ar apšviestų neskaidrių daiktų šešėlius. Gal ir jums kilo klausimas, kodėl šviesa sklinda tokia, o ne kitokia kryptimi. Pabandykime tai išsiaiškinti bandymo pagalba. Mums reikės stiklinio podelio su vandeniu ir lazerio. Išjungus kambarį šviesą, šviečiu su lazeriu horizontaliai per stiklą. Matome, jog susidarė viena ryški linija ir perskrodė podelį. Mano hipotezė pasitvirtino, kadangi tai vyksta dėl to, jog šviesa iš šviesos šaltinio sklinda į visas pusės tiesiomis linijomis. Uždegus šviesą kambaryje, jis visas akimirksniu nušvinta. Ar iš tiesų šviesa keliauja žaibišku greičiu? Šis klausimas nedavė ramybės galybei mokslininkų ne vieną šimtmetį. Vis dėlto labai didelį, tačiau baigtinį šviesos greitį pirmasis nurodė arabas Alhazenas. Na, o naujausiais jis duomenimis, tiksliai jo vertė vakuume yra 299.792.458 metrai per sekundę, tačiau dažniausiai suofaliname iki 300 tūkstančių kilometrų per sekundę. Ar žinojote, jog šviesos atspindys gali būti dvejopas? Tai priklauso nuo abiejų terpių ribos savybių. Bandyme matome, jog uždėjus Rubiko kubiką ant lygaus folijos lapelio, dalis kvadratėlių netgi atsispindi, o kai pakeičiame jį suglamžytų folijos lapeliu, atrodo, jog visas dalinis atspindys įsisklaidė ir matome tik spalvas, bet jau ne kontūrus. Kodėl tai vyksta? Kada terpė yra paviršius, kurio nelygumai yra žymiai mažesni už bangos ilgį, tai atspindys vadinamas veidrodiniu. Siauro ploštu į tokį paviršių krintantis lygiagretų spinduliai atsispindi ir sklinda siauro ploštu artimomis kryptimis. O kada paviršiaus nelygumai yra daug didesni už bangos ilgį, tokioje terpių riboje siauras pluoštas įsklaidomas įvairiomis kryptimis ir atspindys vadinamas difuziniu arba sklaidžiuoju. Todėl mano hipotezė pasitvirtino, kadangi lygus folijos lapelis prilygo veidrodiniam atspindžiui ir atspindėjo Rubiko kubiko kontūrus ir spalvas, o suglamžytas lapelis prilygo difuziniam atspindžiui ir atspindėjo tik tai spalvas. Verta prisiminti ir šviesos atspindžio dėsnį, kuris teigė, jog kritas ir atspindėtas spindulys bei kritimo taškiai iškeltas statmuo dviejų terpių ribai yra vienoje plokštumoje, o kritimo kampas alfa lygus atspindžio kampui beta. Šviesos spinduliai taip pat būdinga atgrėžimumo savybė. Šviesos atspindžio aiškinamas atvaizdų susidarimas plokščiavimo veidrodėje ir manoma, kad pirmieji veidrodžiai Europoje pradėti gaminti 13 amžiaus viduryje ar to paties amžiaus pabaigoje. 1279 metais vienuolis Džonas Pekamas aprašė veidrodžio gaminimo technologiją, pagal kurią stiklas padengiamas plonu švino sluoksniu. Tiesa, pirmieji veidrodžiai buvo gana paprasti ir smarkiai iškraipydavo vaizdą. 14 amžiui patobulinti veidrodžiai buvo gaminami dabartinės Olandijos teritorijoje bei Flandrijoje, vėliau Venecijoje. Tačiau atspindį galime sutikti ir gamtoje. Medžiai dažnai auga prie vandens, kuris perima veidrodžio vaidmenį ir atspindi juos.
Pereikime prie šviesos lūžio. Reiškinio, kai šviesa perėdama iš vienos aplinkos į kitą, lūžta, tai yra, pakeičia savo sklidimo kryptį. Teoriškai šį teiginį išvedė garsus prancūzų filosofas, fizikas ir matematikas René Descartes, paskelbęs į veikalę dioptriką. Taip pat nederėtų pamiršti, jog krintantysis spindulys, lūžės spindulys ir perkritimo tašką nubrėžtas statmuo terpė skiriančio paviršių yra vienoje plokštumoje, o kritimo kamposinuso ir lūžio kamposinuso santykis toms dviems terpėms yra pastovus dydis. Tai vadinama šviesos lūžio dėsniu. Ar jūs irgi kažkada susidūrėte su šiuo reiškiniu? Ir kaipgi vanduo gali atskirti pagaliukai dvi dalis? Tai vyksta todėl, nes šviesa, eidama per dvi skaidrės terpės turinčias skirtingus lūžio rodiklius, lūžta. Tai yra, pasikeičia jos slydimo kryptis. Todėl ir atrodo, kad vandenyje esančio pagaliuko dalis kryptis pakitusi. Atlikime įdomų bandymą. Pripylus vandens į stiklinę, įtampa tarsi lėšiu, skaidrių kūnų apribotų dviejų sferinių paviršių. Šviesai pereinant per lešį, gaunamas apversas atvaizdas, todėl pagaliukai pakeičia kryptį, susikeičia vietomis. O artinant arba tolinant stiklinę nuo daikto piešinio, keičiasi lešio židinio nuotolis, o tuo pačiu ir gaunamas atvaizdas. Todėl mano hipotezė pasitvirtino, nes įpylus vandens pasikeitė medžiagos rodiklius, kuris įtakojo pagaliukų krypties kaitą. Gabaliukai merkusi vandenį, jį galime matyti plika akimi, kadangi vandens lūžio rodiklis nėra toks panašus stiklo rodikliui. O įmerkus į aliejų, gana sunku žvelgti stiklo gabalėlį, kadangi aliejaus lūžio rodiklis yra artimas stiklo lūžio rodikliui. Hipotezė pasitvirtino iš dalies, kadangi panardinus stikliuką į aliejų, jis vis tiek matėsi, todėl reiktų surasti dar artimesnę medžiagą stiklo lūžio rodikliui. Visos šviesos, sklindančios iš optiškai tankesnės terpės ir retesnė atspindys, nuo retesnės terpės, vadinamas visiškuoju atspindžiu. Jų aiškinama daugybė įdomių reiškinių, tokių kaip brangakmenių žiūrėjimas, miražų susidarimas, fontanų švietėjimas. Taip pat neįsiversina ir medicinoje bei technikoje. Tam naudojami optiniai kabeliai, šviesolaidžiai, kuriais perduodama informacija, naudojami sunkiai prieinamoms vietoms apšviesti, įstikrinamas skrandis, plaučiai. Daugeliui teko susidurti su šlapio kelio efektu. Nuo labai įkaitusios valto iššyla šalia esantis oro sluoksnis. Kadangi jo tankis pasidaro mažesnis negu aukščiau esančio oro, dideliu kampu krintanti šviesa toje vietoje visiškai atsispindi ir taip įvyksta tarsi optinė šlapio kelio iliuzija. Atlikime nesunkų bandymą, kuriuo galime nustebinti ir draugus. Paimu monetą ir padedu ją po stiklinę, bei įpilu vandens. Kaip pradingo moneta? Uždėjus ant monetos tuščią stiklinę, šviesa krenta į stiklinės dugną, lūžta ir pasiekia monetos paviršių. Moneta matosi. Pripylus į stiklinę vandens, šviesa lūžta perėdama iš stiklo į vandenį, keisdama kritimo kampą į stiklinės dugną ir atsispindi nuo stiklinės dugno paviršiaus. Todėl monetos nesimato. Įvyksta visiškasis atspindys, todėl mano hipotezė pasitvirtino.